Plintant koronavirusui šventų mišių aukojimas šalies bažnyčiose neatšaukiamas. Jos vyks visur. Bet tikintiesiems, ypač garbaus amžiaus žmonėms, patariama likti namie, stebėti mišes per televiziją. Pasak arkivyskupo Gintaro Grušo, dalinant komuniją tikintieji galės ostiją paimti į delną. Kunigai ir tikintieji yra raginami imtis atsargumo priemonių, dezinfekuoti rankas, atsisakyti švęsto vandens, nebučiuoti kryžių ir kitų relikvijų. Mišos visur vyks, tačiau yra tas paraginimas ypač vyresnio amžiaus žmonėms ir tiems, kur yra rizikos zonoj, kad jie gali savo pareigą atlikti stebint televizijos transliaciją. Visada jaučiam, kad turim tą ligą jau prasidėjusią, bet galim užkrėsti kitus. Tai net jei kas nors gerai jaučiasi, norint save ir kitus apsaugoti, gali sekti mišes, dalyvauti transliacijos dėka.